Rašant tekstą kompiuteriu yra svarbu laikytis tam tikrų taisyklių. Pavyzdžiui, štai šis duotas tekstas yra pilnas skyrybos klaidų, reiškia čia taisyklių nebuvo laikomasi, o štai šis tekstas yra be klaidų. Su juo yra viskas tvarkoje. Nežinau, ar matai, kuom jie skiriasi. Štai dar kartą blogas tekstas ir geras tekstas. Ir vėl blogas tekstas. Tuoj įrodysiu, kodėl čia yra padaryta klaidų. Pažymėkim šitą tekstą ir pakeiskim jo dydį. Ar matai, kas nutiko? Štai šitoje eilutėje priekyje atsirado kažkoks tai skliaustas. Ką jis čia veikia? Tai būti tikrai neturi. Tas skliaustas turėtų būti štai šitoje eilutėje, nes jis apskliaudžia gimimo metus. Pabandykim pakeisti dar teksto dydį. Dabar šitas skliaustas yra lyg ir vietoje, ar ne? Apskliaudžia gimimo metus. Bet kas dabar atsitiko? Dabar štai šitoje eilutėje kablelis yra priekyje. Kablelis niekada neturėtų būti eilutės priekyje. Ką jis čia veikia? Jis iš tikrųjų turi būti štai šios eilutės pabaigoje. Visos šios klaidos yra todėl, kad žmogus, kuris rašė šitą tekstą, nežinojo skyrybos taisyklių. Taigi skyrybos taisyklių reikia laikytis, todėl kad norint pakeisti teksto dydį, šriftą ar stilių, tekstas neišsikraipytų. Tekstas visada turi atrodyti gražiai, nesvarbu koks jo dydis ir koks jo stilius ir koks jo šriftas. Štai šitame gerame tekste niekada neatsitinka kažkokių tai keistų dalykų, nes viskas čia yra padaryta gerai. Na ir dar viena priežastis, kodėl reikėtų mokėti skyrybos taisykles, tai kuo daugiau klaidų yra tekste, tuo sunkiau jisai yra suprantamas. Kad suprastume, ką parašėme ir ką parašė kiti, laikykimės skyrybos taisyklių.